Doleris, Šveicarijos frankas, savaitinis. O, visą savaitę nežiūrėjau franką, ką jis ten uždarinėjo, nežinau. Savaitinis grafikas, vėlgi. Ta pati istorija kaip ir su euru, taip, sustojam, konsolidavimas, kiekvieną žvakę, nu, kaip dvinys, taip, niekur nevažiuojam, kur atsidarom, ten užsidarom, atkankinom čia visus traderius, ypač pozicinius, kurie nori vieną kartą parduoti, po to ten pusę metų nežiūrėti, jo. Va, tai čia, va, flėtas, sakysim, taip, tas konsolidavimas, čia kankinimas eina. Nu, prognozuot nėra ko, čia žiūrėsim. Jeigu kur nors užsidarysim už šitų ribų, taip, 9,245 arba 9,420, tai tada jau galima bus kažką taip paprognozuoti. Kol kas prognozavimo jokio. Dininis grafikas, korekcinis gražus buvo trandukas, taip, irgi situacija kaip su euru, pramušimas ir dabar eina grįžimas prie trendinės dininės linijos. Čia plius dar lygis eina gražus. Kažkur tai 9,260 labai gražus pirkimas. Labai gražus pirkimas, todėl nepatarčiau jo daryti. Dažniausiai, kai labai graži pirkimai, tai jie neatidirba. Jo, labai, labai negražų sandariai dažniausiai atidirba. Gražus kažkaip 50-50. Ir frankas dieninį sandarį aiškiu neduoda, einam į H4 periodą. Ką mes turim H4-ose, kažkokią makalinį iš linijų jau neaiškiu, taip. Turėjom čia kažkokį krentantį trendą gražų, viskas turkoj, turkingai atidirbo, dabar turim kažkas tokio, vėl padarysiu makalinį, ką tik nutriniu, patinka, gerai, patinka man techninė analizė, galim bražyti, kaip patinka, aiškiai man. Ja. Kiekvienas aiškiai matomas taškus pat išsirinka, mano tokie, dar vidinė trendinė čia primesio, irgi man patinka projekcijas tokias, taip, ką mes turim, gerą atšokimą nuo trendinės linijos, aš keturių pasipriešinimą, taip, biški nedėjo, važiuojame apačią, dabar turim tokią gražią medianą, kuri buvo čia, neblogai suveikė, taip, ir antras atšokimas, antrą kartą, kai grįžta prie medianos, neprekiavim, galimas pramušimas, taip, tas pats ir su vidinė trendinė, jinai jau davė savo atšokimą, irgi čia pirkti nepatarčiau, bet jeigu pramuš, grįž geras selas, taip, tikslas 70 kažkur tai punktų, stopas apie 40, už dviejų trendinį, labai geras pardavimas, taip, 9,280, 75 kažkur tai. Neblogas pardavimas, taip ir tikslas iki 9,217, čia toks normalus, taip, o gopšuoliams iki 9,205, na, plius 12 punktų dar, taip, čia vienas iš variantų, antras iš variantų irgi, užsidaro žvakė be pramušimo, suspigliu į apačią, tada laukiam grįžimą prie vidinės trendinės, lygis 9,313,15, perkam į viršų, važiuojam 60 punktų į viršų ir 45 punktai stop lossas. Valandinis periodas, ai, kaip gražu, gražus buvo trandukas, taip, viskas gerai, kol nepradėjo čia kažkokiu nesąmonį daryti. Vyko pramušimas, čia iškart grįžimas buvo, bet galima dar vieną grįžimą palaukti, jo 9,350, gražus, tvarkingas pardavimas nuo medianos valandinės spigliukų linijos. Stoplosas, galima čia ir už viršūnio pastatyti 40 punktų, profitas, nu čia minimum prie kūnų irgi 40 punktų. Dabar du dalykai, kurie gali neleisti, tai FIBA. Taip, nes mums, kad grįžti iki medianos, reikia jau, nu, pabaigti šitą judėjimą, todėl korekcinis 23, korekcinis 38, korekcinis 50. Jeigu žiūrėt iš saugumo pusės, pas gražiausios 50. Jo? Matom, buvo lygis, čia sustabdymai, čia gražus grįžimai spigliukų, taip, tai 50 pas gražiausios ir pats mažiausios stoplosas. Jeigu žiūrėt iš
agresyvaus judėjimo, tai matom, kad buvo tik tai korekcijos iki 23. Pradžioje dar buvo iki 38, taip, o toliau tik iki 23 ir labai agresyvus važiavimas. Todėl iš praktinės pusės irgi ne pati blogiausia vieta, kur padaryti pardavimą, tai va 3, 9, 3, 16. Na, tik tai stopas. Stopas, teisingas čia stopas, tai netoks ir didelis, 35 punktai. Na, tai profitas 50 iki šitos kažkokios gražios trendinės linijos, na, arba 9, 2, 7, 5 irgi galimas važiavimas apie 40 punktų galimas take profitas. Va. Tai pardavimas, o pirkimas, artimiausias pirkimas, koks man, pavyzdžiui, matomas, tai bus kažkur tai čia 9256, 9250, nu 60 gali būti, kažkur tai čia pirkimas. M15 periodas, gražus laiptotas toks judėjimas, taip, važiuoja. M15 gražiau koreguojasi, taip, viskas tvarkinga. 23, 38, gražus, net beveik 50, irgi 23, irgi 23, ir dabar kažkokios medianas išsiniau iš kažkur, tai jo, sustabdė, kaip gerai netrint liniją. Ja? Išanalizuosim, sustosim dar plačiau, jo? Linijos nesvarbu iš kur, jo? Jeigu jos yra, reiškia jos svarbės, taip, matom, spigliukas į liniją, atšukimas 15 punktų, M15 periodas, ko norėt, jo? Pramušimas, grįžimas prie linijos, kūnai net nepramušo, taip, ir dabar atšukinėje, atšoks, neatšoks, klausimas, bet greičiausiai atšoks, stabdo, na ir FIBA, dar plius. Matom, kad iki 23 dar nedėjo, jo, didelis nedėjimas, agresyvus važiavimas, važiuosim į apačią. Na. Taip, kas su euru ten prieš valandas uždarimą, ką mes ten norėjom, ai, pramušimą dar valandą neužsidaryti. Bet M15 irgi tap, a, sakiau 70 grįžimas, jo, taip, kaip tik, 72. Iški nedėjo. Ja? Dabar greičiausiai bus atnaujinimas ir važiuosim toliau į viršų. Va. Taip. Šiandien viskas. Kita apžvalga. Kita savaitė. Antradienį. Ja? Arba gal penktadienį pats užrašysiu, įdėsiu į YouTube. Ačiū už dėmesį. Visą geriausią.